Nemeluosiu, tai galbūt ne paskutinis Lietuvos funko pionierių Jim Gas albumas. O kas jeigu aš? Gyventi, mylėti ir šokti. Tikriems gyvos muzikos gurmanams. 10 kūrinių ir 3 remiksai. 3 laikmenose. Mūsų draugai Lietuvos ryto grupė, Latga, Jazz FM, Garsų pasaulis, Vaga. Ieškokite prekyboje. Daugiau informacijos gingas.lt. O kas jeigu tu imsi jį ir paklausysi?